pasveikinti šį žavingą šeštadienio vakarą prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Pasvalio. Mūsų laukia Aukštaitijos derbis. Bandymų pasižymėti susitikimo pradžioje. Markelas Džonsonas į kairę prasiveržė metimas dešinę ranką. Ir... Šansą komandai po netaiklaus Gecevičiaus. Tritaškio kūriniukas gauna bloką nuo Dmitros Kapinčios komandos, nepaisant to, kad tai yra dvi iš trijų mažiausiai tritaškių šiame sezone metančių. Markelas Džonsonas! Tai beje, manau, viena iš priežasčių, kodėl tą septinženklį kontraktą pasirašė Patrikas Milleris Kinijoje. Balpe perspėja prie Gecevičiaus, neleidžia mesti iš toli, Gustys! Įspūdingas jo šuolis kamuolys krepšyje. Vieno žvaigždės yra trečios rečiausiai tą darančios žvaigždės šiame sezone. O Tomas Lekūnas greitame puolime. Tiesa, nemokamos pražangos yra vienas iš trenerius siutinančių žaidimo elementų. Čia Lekūnas greitame puolime 2+1. Ir Utenos krepšininkė. Danisevičius Beručkai, Beručko, sudėtinga metimą pataiko. Tikčiau, ataka. Gal Peperis kaip suklaidino Tomą Lekūną, Markelas Džonsonas. Aukštai iššokus į Markelą Džonsoną. Lekūnas suranda Roką Gustį ir čia... Skučas atakuoja Norbertą Gigę. Ir čia... Laiko lieka vis mažiau, kaip gražiai atliko perdavimą Beručka, bet dar gražesnis Millerio blokas, greitas išpolis ir Eirinktonas. Dėms pastarosios atakos metu. Koks Millerio perdavim. Kokia pieno žvaigždės nuo to taško. Čia Koriniukas net ir perskapins. Ir blokas. Ir iš vietos gali įspūti. Kelas Džonsonas, vieną žais. Ne, dviesę surendi Kalbėriui ir nieko daugiau. Pieno žvaigždėm. Žygis Skučias dar net pats krizena iš to epizodo, bet čia krizenti dar per anksti. Vieną baudą Žygis. Milleris uraganiniu greičiu. 2 taškai. 27. Nebetakuo šeimininkai. Pirmą kartą po daugiau nei 3 metų pertraukos Pasvalio pieno žvaigždės įveikė Utenos Uniclub Casino Juventus ir...